gyvatė tu. Take time. Yeah, it's 3. Let's go. 4. Oh, yeah! You are the winner! 6 times! Oh, yeah! 6 times! Einam, ką nors girti nusipirksim, žinok. Gaidį? Gaidį? Nu, bet, gaidį kokį. Davai, operatoriui nuperkam maikę, gerai? Ok, move fast, now. Bartuli, davai, aš tos technų pakeičiam tą kurią. Išeisiu gražias. What do you want? Tell me, brother, what you want? I need to do you believe in Jesus? Yes, yes. Yes. What you have here? We had 2 bulls. Bulls like a lamb. A lamb like big, like a powerful bull. Jesus. Все буде забіз драна погелти. Ой, знаю, сроблю. Нарце драна келти. Pristatome Bankera Visa mokėjimo kortelę. Nemokami pervedimai į Lietuvos ir Europos bankus, jokių mėnesinių mokesčių. Nemokamas pristatymas, gyva pagalba, bet kuriuo paros metu. Užsisakyk Bankera mokėjimo kortelę jau šiandien. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Esam vietiniam kaime ir ieškam droną. Vežimas droną, operatorių, kad turėtų gražių vaizdų iš oro, iš dangaus. Bet čia ir iškilo grėsmė nuėjai laidai kelionim. Sustojam tiesiog kažkur pakeliai, paskėjom droną. Pakankamai gerai įsivaizduotume, tai kaimas toks, nu, ne kaip kokie ten mūsų kuršėnai ar kažkas. Tai ne. Ten toks kaimas, kur žmonės neturi elektros, skaityti nelabai moka. Taip prasme, ir jie pirmą sykį gyvenime pamato droną. Yra skraidantis į dabrinę dėžutę. Kol mes užsiminėjom su vaikais, žiūrim, kad kažkaip apie sveidas biškai pasikeitė. Praradom ryšį su dronu. Einam ieško droną, mes turėjom paskutinę droną lokaciją, matom tašką ant tas žemėlapio. Bet kas buvo linksmiausia, kad iš paskos mūsų ėjo gausus būrys kaimo vaikų. Koks 100 turbūt. Iš pažiūrėjom, mes ėjom pas kompus, kai pradėjom važiuot mašiną, pravažiavom vos ne jau bekelę, kur niekaip nepravažiuosi, jau reikia tiesiog eiti pieškom. Ok, guys, 500, go find. We have to show you the way. You know where it is? Yes, I know the way. This is įpratina. Nieko nesuprantai. Nusijungia vapščia. Bet įskrovė telefonas, kuris buvo... Kuris dar rodė kažkur. Kuris dar rodė, kur yra mūsų dronas. Tai turbūt ir buvo mūsų paskutinė vienisė mūsų drono karsta. Yra keli variantai. Galbūt kažkas numušė su kokias sterilės su lanku, nes vis dėlto tai yra nežinomas skraidantis objektas, nepažintas. Suragatkė kokia galėtų. Suragatkė. Nes tiesiog dingo ryšys ir viskas. Tai vat, likom be drono. Tai vat, žodžiu, grįžom į Lusaką. Kodėl mes čia grįžom? Grįžom dėl to, kad šiandien yra Helovynas. Ne tik čia puošimės baisiausiais rūbais ir kažkas to, kad dažysimės veidus, bet vyksta ir Cooking Championship. Tai vyksta maisto gaminimo, kaip sakant, čempionatas. Dalyvaus bent kelios komandos, bus ir iš Indijos, bus ir vietiniai iš Zambijos. Gaminti savo maistą, su komisija spręs, bus ir žiūrovų balsavimas. Bet nusprendėm ir mes įsteigti prizą, tai namų sarmėjai Delicious Spices. Kadangi mes iš Lietuvos atsivežėm savo mėgstamiausius prieskonius, nusprendėm, kad duosim pabandyti ir šitiems visiems dalyviams, gamintojams. Mūsų prizas yra 1000 kvačių vietinių pinigų, kas yra ekvivalentas tų kažkur 50 eurų. Fingers, ok, it's like a fingers. Vištieną, kai matot, ruošiami dabar, kaip sakant, kepami svogūnėliai. Šiaip čia labai reikėtų mildos, mano draugės nesinčia, yra dėl maisto pamišusi. Tai čia iš protėtų, kaip sakant, ir su visais tais vyrėjais. Šiaip aistrastų bendrą kalbą, bet mildos nėra. Tenka man atstovauti, kaip sakant, Lietuvą be jos.
žmonės sako, blema, jeigu pardavinėtume, tai tikrai nusipirktų, nes tikrai patinka, netgi sakė, įpakavimas labai gražus, jau nekalbant apie pačius prieskonius, tai gaila, turiu tik 7. Kamus jau? Jau ginčias, kurį pirks. Čia. Nu, kadangi buvo daug šūdų, kaip sakant, šiais metais, tai negalėjau būti nieko kitokį plazetą. Nu, ir tu pabūsi dar to čia lietuk. Nu, bent jau Drakula, nu, bent jau, blėt. Čia net ne lietukas, čia kurva pelė kažkokia sutikta. Galima čia nusipirkti maisto. Tai po pirmo, tu gausi kiek kainuoja ir aš paduosiu pinigų. Turi šiek pinigų? Turiu, dar ne viską prapisau. Ai, va, ripsas, žiūrėk. Jo, jis ripsas čia rūkė. Nu, matai, kokią gražią šventę, tu čia mūsų atsivedėjai su ropkė. Hey. Is possible to paint face here? Jo. Okay. Bandysim nusispalvinti savo veiduką. Prašysiu, kad nupieštų Širinskinę, Vinskienę, Janutinę. Nu, blogiausia atvejai, žinau, kad gražuli. Can I now? Jo. Okay. Sorry, maybe you can paint this face on my face. No? No. Dracula maybe or something. Aš žinau, tokį, turiu pasiūlymą vieną kostiumą. Man? Aha. Dronas. Looks good on you. Done. Yeah. Okay, thanks man. Išmuš spaugais, smirda kaip kupranugario mėšlas. Bunkui ant veido piežę sygėlą prakėlą. Ant subinės. Man. Pradedam ragauti, pradedam testuoti ir turim pirmą virtuvę. Tai čia mūsų, dabar be kinių nematysiu, bet jie yra šefai ir vyrėjai iš Pietų Afrikos. Nemažai metų gyvena Zambijai. Ir čia turim dešrelas, turim vištienas, turim šonkuliukų. Manau, imam mūsų rėmėjų priskoniukus, grilius, priskoniukus. This is the best spices from Lithuania. Yeah, do you want to taste it? Yeah, it's the best spices. It's called delicious spices, yeah. Is there chili? Yeah, it's nice. Yeah, nice? It's nice. Yeah. Very nice. Išbandėm dvi virtuvės. Tai vienai daviau 6 balus, kitai 8, jeigu neklystu. Einam pas trečius ten, kur kažką su žuvim ar kažką su daržovim daro. So we've got chicken. Yeah. This is our special one. What this is it? This is mashed potato coated. There's meat inside and cheese. Okay, yes. Nice. Bunkų jau prapisom, kaip matot. Jeigu jis nuskabins panas tokį veidu, tai aš bus apšalęs. O aš mane bus nieko šiandien už tam pasaulyje. Aš nesuokiu, kaip jam tai pavyksta, bet... So, firstly, I want to let you know that there is a 1,000 kwacha prize donated by Delicious foods. Yeah, delicious spices. Delicious spices. The winner of that will be announced closer to Halloween hour, which will be midnight. Nothing less. Stand up. For champions. For champions. Stand up. Good to see you of Delicious Spices. And the winner? Some fucking pirate motherfucker down there called Uncle Keith. Jau 16 metų projektuojame, gaminame ir statome medinius, karkasinius ir modulinius namus. Gaminame ir parketlentės, pritaikytas šildomoms grindims. Daug patirties sukaupėme dirbdami Skandinavijoje, nes būtent ten yra gyva ir ilgametė medinių namų statybos kultūra. Kodėl medinis namas? Greiti statybos procesai. Efektyviai išnaudojamas kiekvienas namo kvadratas. Daug natūralių medžiagų. Architektūrinė įvairovė. Medinis – tai labai šiltas namas. Vilbergs – tavo moderni kryčia. Einam. Nice. Nice dress code. Hello.
girls, what's the party here? Okay, have a nice time, ladies. Kas Oktoberfestas švenčia. Tai kaip čia, neleidžiama maudytis? Ai, nežinau, žinau, kad aš čia baisiai noriu lysti į tą vandenį. Na, tai kaip nori. Gelbėjimo ratą gal kokį mes, jeigu piranijos puls. Tu tos žuvis išplauks pilvais į viršų, kai tu nusiprausi. Nu ką, atvažiavom dar vieną rančą taip kažkokią. Einam, važiuosim, ar ką čia galim nuveikti. Ir kiek žinau, čia galim pasivažinėti su keturračiais. Kas būtų visai įdomu ir berods pasivažinėti tarp visokių zebriukų. Kainuoja postinis pusę euro žmogui, tai bet varysim su gidu, negalim važinėti patiems. Smačiau, čia yra ir zebur, ir stručių, ir darbalas, žino ko, tai viskai būtų gal neatsakinga ir kažkiek pavojinga. Tai va, turėsim bunką, kadangi skauda nugarą, tai jis turbūt šitą dalyką praleis. Mėliau pasidės bare. Bet mes su operatoriam Robke, manau, puikiai prasinešim pro šitą, kaip sakant, parkelį su keturračiais. Bet pirmą reikia išgerti. Bet vėl kryptelėjau nugarą eidamas, blėt, jau buvo beveik gerai. Ką tu čia kuriuo? Bet galvojau tu. Čin, čin. Bungus sunkiai pasilenksiu. Ačiū, kad reikia eit madėtis, kur aš dingsiu, reikia pradėti klasę, kaip reikia šakinėti. Mongos išgėrė vieną trigubą viskio, dar vieną trigubą viskio ir dar prašo vieną trigubą viskio. Tik tam, kad stuburas neskudėtų. What we can see? Yeah. What we can see? We wait to guide. Yeah, but what we can see? We don't see anything. No animals? Nusprendė vas Robke pasivažinėti keturračiais. Robke pastebėjo, kad nėra galinių stabdžių pas jį. Nu, bet čia Afrika. Neprivalo, gi bus stabdžiai. Nutiko tai, kad mūsų gidui baigėsi kūras. Pravažiavom į vietą, kur yra kondiškė. Per 8 km užnulinti viską butelį, tai žinai, čia yra iššūkis. Three double gin tonics. Okay. Thank you. Oh, thank you so much. Jean? Oh. one more, please. Why we're here? I don't know. I don't know. Gerai, kas primėgė? Davai leidžiam bunkų tam. Davai, ne tai, kad leidžiam bunkų, o bunkus pats nuspręs, gerai? Nereikėjo pirmam pripisti, va, tas, kuris pirmas pripiso, tas bet ir mėgos pradžiai aukti į lovą. Bausmė, Bartuliui. Čia laimėjimo. Kur tu pilių dabar? Taigi neturėjo nei raktų, nei žinai kur. Nežinau, kur yra namai. Gatsim po kokiu liuką, ramai, jeigu parodysim cigaretę ir... Nu, jisim namo, mes parodysim tau, kur namai. Ne. Olgu.
Vis tiek vieni savo laimę pažiūrė. Laimė, vis tiek laimė, laimė yra laimė. Žinau, po kairę krokodilai. Radai ką? O raktą? Neturiu. Ir mes irgi neturim. Turi. Neturim. Turi. Nu neturim. Rokė prapisa kažkuriu. Ai! Po kamerą pakištas. Va, po kamerą pakištas, kad horizontas būtų. Čia mūsų raktas. Neveikės. Let's go, guys. Veikia, ateik, pabandysim. Gal veiks, netyčia, nu. Stop only. Are No. So you never locked, you had just kept it open. Bought the little. Bet the bar, guys. Daug žaibą. Rokia? Jo? Ateik nuo tolvo, mane. Kaip gerai šalta duša. Man čia kaklą susuko turbūt nuo kondiškės, pasukti neina į kairį, į dešinę normaliai, tai žiūrės tik tiesiai žodžiu. O bunkas su nugara vis dar nepraina, tai tokie, bet turbūt dar sėdėsim vienai valdė, tai nežinau, turbūt iš vietos nelabai paplauksim. You're gonna do 11 kilometers. The sun is one of the danger. Yeah. Comfortable, I got. It's like my bra for my tits. Robke, a negalėčiau aš operatorium pabūti šiandien, ką? Man atrodo, jis toj, kai tau pistas per galvą su irklu, tai suprasi, kad gal jau duok jam pafilmuot. Tas tai vėpšė, afigėl. Ne tik, kad neirkluoja, dar ir alų geria. How many kilometers we did? Three? Only three? You're kidding! Aš žinai, kaip palanguoti, kaip su čiaburieku, žinai, tu maudytis ir jau pats kesti, bet nenori, kad čiaburiekas pas kestų. Tai jau panašus jausmas su kamera. Yes! Kubinetai kvadratinė nuo tos taburėtės. All good? Aplaukė Somali pratai iš karto, va jau reikalauja, kaip sakant, cigarečių, visko. Tai būsiu, o čioko iškaš. Tik priminsiu, kad dabar yra tik tai 39 karš. Nei daug, nei mažai. Nice. Prašau, ko ne restoranas, ką džiunglėse? Kaip gerai pavės. Turim pietams daržovių, makarončiukų, vištienos. Net butelio kakliukas užkaista, bestovėdamas taip ant stalo. Net nesauliai. Na va, atgal tai va, neplauksim prieš trovę su kanojam. Plauksim su šitą valtelę. Šiaip jie yra labai agresyvūs, tai prie jų negali arti plaukti, nes jie puola šunsnukiai. Kitoje serijoje matysite. Ебать, блядь, ну аж дросусь, бет курва че не ёлку, тай нахуй. Pristatome Bankera Visa mokėjimo kortelę. Nemokami pervedimai į Lietuvos ir Europos bankus. Jokių mėnesinių mokesčių. Nemokamas pristatymas. Gyva pagalba, bet kuriuo paros metu. Užsisakyk Bankera mokėjimo kortelę jau šiandien.